Sveiki. Vienuolika valandų devynios minutės. Šiandieną 18 gruodžio. O oras kaip pavasarį, plius 5. Vėjukas, dulksna. Galvojau, išleisiu balandžius. Jau pusę valandos jie skraido. Ir vanagėlis pasirodė. Nu, šiandien šiemet vieną jau netekau balandžio. Bet ana nunešė paukštvanagis, o dabar mačiau vištvanagį besijojantį ir nuvijo paukščius ir štai jie pasirodė. Grįžta. Ne visus leidžiu. Jaunimą. Pagrindė čia patelės. Vėlyvą jaunimą, kurio netreniravęs praktiškai. Kiti tupi balandiniai. Kur šitie balandžiai, štai tenai žeglės. Sniegas praktiškai nutirpęs. Tik kursukas to krūvas buvo, tai va. Dar yra. Parodysiu kaimynų senį besmegenį didžiulį, kuris taip pat tirpsta. Štai koksai. Kepūrė nukryto jam. Tai tokias naujienos. Kur tie balandžiai? Vėl kažkur nuskrydo. Na, šitie jau, kurie viršui, matom, užėjo. Šitie viršutiniai. Čia patinukai. Čia patinukai varžybiniai. Čia patelės. Na ir parodysiu, kur paukštvanagis sudorojo balandį mano. Prie pirtelės. Štai. Dar nesutvarkiau plunksnų. Štai koks vaizdelis. Duoklė gamtai. Nu va, vėjukas pučia vakarų. Nėra labai stiprus. Štai iš arčiau sniego senis, besmegenis. O balandžiai skraido. Vis. Buvau jungęs pauzę. Ir sugrįžo paukščiai.
už namo pasislėpė. O ten tolumoj. Tokios naujienos iš mano balandinės. Dėkui, kad žiūrėjote. Visiems sveikiems sulaukti šventų kalėdų. Ir iki kitų susitikimų. Gelminas, Bogaslaviškis.